Grafai, pradėk. Sveiki visi prisijungę. Tautosakoje nuo netmenamų laikų yra žinoma patarlė neįsižadėk turmos, ligos ir ubago lazdos. Taip, pagal eilę tada Žilvinas Razminas. Kodėl vis dėlto, reiškia, jau gyvenam 32 metai Lietuvoje, ją vadina kažkaip tai nepriklausoma Lietuva, bet toj Lietuvoje vis pragyvenimo lygis kas kartą vis smunka ir smunka ir smunka. O vadovauja šitam visam dalykui, kaip nekeista, Briuselėje esantis, reiškia, NATO taryba. Man taip pat svarbu ta padėtis Lietuvoje, kuri vyksta. Mes netekom, Lietuvos Respublikos biudžetas neteko 20-25 milijardų eurų. Europos Sąjungos įstatymai tapo viršesni už Lietuvos Respublikos konstituciją ir kitus įstatymus. Lietuviai išvyksta į užsienį ne dėl to, kad nemylėtų tėvinės, o dėl to, kad neturi iš ko gyventi čia. Reikia ruoštis išgyventi mums primetamomis sąlygomis, artėja globalistų diktatūra. Priešą nepažinodami, mes nieko nepasieksim. Vardant tos Lietuvos, vienybė tie žydė. Dabar svarbiausias dalykas yra mums apsispręsti ir nuspręsti, iš kur ateina blogis. Jei nori pokyčių savo šalyje, privalai pats juos atnešti. Nes taip jau yra, kas sėdi valdžioje, to interesai ir bus ginami. Ar ir toliau tylėsime? Kviečiu vieningai ginkime tautos drąsiausius ir pasiaukojančius už mus. Lietuva išties yra negeri dalykai. Kaip valstybė Lietuva jau baigė mus naikinti. Tokis didelė gražus eilės yra. Kelkis žemai prisaulis į durpes, neprietelių pektą į pelkį sumurdis. Neturim vadybininkų valstybininkų, kurie pirmiausiai save laikytų, reiškia, Lietuvos piliečiais, o ne pasaulio ar Europos piliečiais. Reikia atstatyti tvarką. Turi būti pusiausvara, reiškia, piliečiai turi tiek pat turėti valdžios, kiek išrinktoji vadinama valdžia. Drausti propagandą ir įstatymus, kurie ardo šeimą, taip pat būtų pakankamai svarbu ir stipru. Mes turime pavyzdžius kitų šalių ir galime jais pasekti. Mes esame tie vat gynėjai Lietuvos, kurie norim gerai gyventi, kad mūsų vaikai gerai gyventų. 2022 metų gruodžio 13 dienos visuotinio protesto mitingo rezoliucija. Mes, renginio organizatoriai ir dalyviai, žinome, kad Lietuva, valdantis prezidentas, vyriausybė, Seimas atstovauja ne lietuvių tautos, jos piliečių ir ne Lietuvos valstybės interesus. Ir aš, jeigu eisiu į politiką, tai aš eisiu tik tai su savo programa ir su tai žmonėm, kurie jai pritaria. Bet čia ateitis. Iki pasimatymų visi. Создайте Майдан по всей Украине!